Šiaip žmogus jisai buvo, kaip čia pasakyti, labai įvairus ir pakankamai kontroversiškas. Jame bruožų pynėsi daugybė ir labai smagių, labai malonių, labai džiugių ir tai ir pakankamai bjaurokų. Čia šitą irgi nesai, bet nu, šiaip jisai mokėjo ir manipuliuoti žmonėmis ir šitą ir savo naudai kai kuriuos dalykus pakreipti, tai čia šitas, bet tai vėlgi, tai čia natūralūs dalykai šitą. Tai, bet iš kitos pusės iš tikrųjų jisai buvo labai subtilus, jautrus, ir labai, labai, kaip čia pasakyti, ir įsiklausantis į žmogų mokėjo labai, vėlgi, netgi tarkime, tą manipuliavimui, sakysime, to įsiklausimo labai reikia, tu turi matyti žmogų, koks jisai yra ir kaip su juo galima bendrauti. Jisai šitą labai mokėjo, labai buvo komunikabilus iš tikrųjų aišku, dar puikus humoro jausmas ir šitą, jau nekalbant apie tokį dalyką, kurį aš vis, jeigu kai apie Jurgį, aš va taip prisimenu, pagalvoju, tai pirmas dalykas, kuris mane fenomenaliai taip jau bloškė tai ir veikia, tai jo atmintis, jo gebėjimas atsiminti, įsiminti smulkiausias detales, ten pasakytus žodžius, kažkokius, tai kas įvyko ten prieš 10 ar 15 metų, jisai to pasakys, kad va šitas buvo sustikęs toj vietoje ir jisai ten maždaug pasakė, Ta ir mes tada darėme tą ir aną. Ir su visom tokiam detalėm, pasaulį jisai matydamas, sakysime, tai labai jo prozoje matyti šitą. Jisai tiesiog iškrapšto tokias detales, kad parašo jisai porą sakinių ir tu vaizdą jau turi visą šitą, matai, kur visas veiksmas vyksta, šitie dalykai labai, labai kažkaip tai tikrai man būdavo labai pavydu žiūrėti, kadangi aš atminties nuo jaunystės neturiu, tai man buvo labai tas imponavo. Taip jau. Aš šiaip tai su juo tam tikrą prasme buvo bendrauti ir galima sakyti pavojinga. Ta literatūrinė prasme, dėl to, kad tai, kas vyko jo gyvenime, su kuo jisai susidurdavo, ką jisai pamatydavo, labai dažnai nukeliaudavo į jo romanus. Ir kai kurios daugybė detalių, aš, pavyzdžiui, skaitydamas, žinau, kas čia, kaip čia iš tikrųjų buvo, ir kaip čia vyko, ir kas čia tas personažas, kas anas personažas. Tai esu ir aš jo personažas. Tai kai pagalvoji apie Jurgį, tai vat yra jo tokia, kaip galbūt vis dėlto tokia, galima pasakyti, du laikotarpiai tam tikrą prasme, kaip parašytoja ir netgi iš dalies gal kaip ir žmogaus. Šita, tai buvo Jurgis sovietinių laikų ir Jurgis kai nuo kažkur nuo atgimimo ir jau nepriklausomybės laikais. Sovietiniais laikais jisai rašė praktiškai vien poeziją. Jisai buvo tik tai poetas ir pakankamai įdomus poetas, bet ne pati aukščiausia žvaigždė, bet iš tikrųjų jisai buvo įdomus poetas vėlgi savo tokio pastabumu, tokio kažkokio mokėjimu išvelgti detales ir panašius dalykus. Šitą su atgimumu ir su nepriklausomybė jisai nuėjo į prozą ir ką jisai nuveikė per šituos nuo kokio 89 metų iki mirties, tos ankstyvos labai savo mirties 2002 metais, tai čia 13 metų, jisai išleido 7 apsakymų rinkinius, jisai parašė 7 romanus. Dar ketvertą tokių eseistikos knygų. Tula yra toks romanas, kuris iš tikrųjų jaunam žmogui jisai yra labai priimtinas ir labai suprantamas ir reikalingas, aš manau. Ir iš tikrųjų gerai, kad taip būtent tai yra, jisai yra mokykliniai programai. Ir turbūt vienas galbūt iš mokyklinės programos tokių dalykų, kurie visai nepriverstinai tą jauną žmogų gali patraukti, sudominti. Bet aišku, jo ne vien šitas romanas yra vertas. Ir poetas jisai iš tikrųjų labai įdomus ir aš tai tiesiog, tam tikrą prasme ir didžiuojasi, kad mes su Palmyra sudarėme tą knygą. Po poezijos jo surinkome jo praktiškai daugiau mažiau visą poeziją ir dabar ta poezija yra kažkaip viena vieta, nes iki šitos knygos jinai
pastaruosius, kokį turbūt šitą, taip jau du, per visą nepriklausomybės laikotarpį jisai buvo kaip poetas visiškai užmirštas, o tai visai nu, neteisinga. Yra nuostabus novelistas. Man atrodo, kad jo apsakymai yra turbūt viršūnė, kurie ir tam tikrą prasme turbūt, nu, nežinau, pranoksta, nepranoksta, bet tam literatūriškai jisai galbūt net ir pranoksta, net ir Tūlą. Nors Tūla labai geras romanas. O šiaip jo novelistika yra iš tikrųjų puikiai verta dėmesio ir aš manau, kad net ir tose pačiose mokyklose mokytojai aiškindami apie Tūlą turėtų mokiniam parodyti. O žinot, pasižiūrėkite dar vat, ir Jurgio Kunčino šituos apsakymus. Tai yra iš tikrųjų viena iš mūsų literatūros tokių viršūnių. Tam tikrą prasme jisai buvo žmogus, kaip čia pasakyti, tikrai nuo ne tik tai labai darbštus, ten, sakysime, ir produktyvus, bet jisai buvo ir ambicingas. Jisai suvokė, ką jisai daro, ir suvokė, kad jisai daro gerai. Ir tam tikrą prasme tai, kad jisai vis dėlto nebuvo įvertintas, pakankamai įvertintas, jisai, ką jisai ten, tokio kažkokio jokio tenai didesnių įvertinimų, jokio didesnių prizų, jisai nieko nebuvo pelnęs, nu, išskyrus tą Rašytojų sąjungos premiją, kuri garbinga premija, graži premija, aš tai tikrai, bet tai vienintelė tokia premija, kurią jisai buvo, ir jisai jautė, kad, nu, iš tikrųjų jisai vertas, nu, didesnio įvertinimo, ir o jį buvo žiūrima, nu, tam tikrą prasme, vėlgi dėl jo turbūt tokių kažkokių asmeninių būtinių savybių šitą, buvo tarptus aukštesniuose sluoksniuose buvo truputį rezervuotai kažkuria prasme žiūrima ir tie įvertinimai jo nespėjo pasiekti šitą. Aš manau, kad jisai jeigu jisai dar būtų, nu, ne ta jo apmaudi mirtis, jisai turbūt po poros metų tikrai būtų gavęs ir tą nacionalinę premiją ir visas kitas premijas, bet šitas jį veikia. Ir šitas jį veikia ir tam tikrą prasme galbūt netgi ir lėmė